Na, ką jis jau gudžius, mums sveikins ir vėl išmiškotis, ir šiandien žaidžiame rašim 24. Ir šiandien spazalą norėčiau kai kuriem parodinę, nes ir buvo žmonių, kurie mane prašė. Ir žaidimą parašė, ir mačiau, YouTube'e buvo komentaras parašyta, kaip pradėti taisyti rytės panašiai. Tai va, pirmiausias dalykas, jeigu norit pradėti jas taisytis, turi susirasti workshop. Tai va, dabar pasakysiu tokį dalyką, būna ne visuose workshopuose, tai paleidžia kai kas sutvarkyti, kartais būna, pavyzdžiui, moskito kokiam vendinger bulėti, neleidžia kai kurio dalyko sutvarkyti, pavyzdžiui, Andrytės, matot, yra mechanizmas, ball hearing, bearings ir friction brakes, pull ir grease. Tai va, būna kartais neleidžia, tai va, aukštai eikite į kitą mapą, Volkovė turėtų leisti. Jeigu taisysit kokią belugą, nargą, dar kažką rytę, jeigu belugą tiesiog, pavyzdžiui, yra ta kompanija, tai taisykit lodogai, pigiau susitvarkysit. Tai va, ir dabar, pavyzdžiui, noriu susitaisyti šitą rytę, tai va, nepaturiu taisyti, pradžiai spūl, ir jeigu pradžiai dar jis esat tik pradėję žaisti šitą žaidimą, gal sulo atsirti, netaisykit tų ryčių. Jūs greitai pirksite vis tiek geresnės rytės, jums tiesiog neapsimoka jų taisyti, kad ir pigų yra, bet tiesiog nėra apsimoka, tiesiog neapsimoka, nes vis tiek pirksit geresnės rytės ir on jų bus vis tiek 0 vėr panašiai. Ir dabar mechanizmas, tai pirmas dalykas, aš šitą mėgstu taisyti nuo 20-30%, žinokit, taisau. Matot, čia 6,8 friction break. Nuo 10 iki 20. 20 jau žinokit, kam blogai bus, bet aš dažniausiai taisau nuo 10-15. Nu, pavyzdžiui, šitos meškerės. Spool, žinokit, irgi netaisau beveik. Tiesiog nebent kada nors ant vengos taisysiu, nes vis tiek venga geriausia žaidimė ryte, o nebeupgreidinsiu jas. Tai va. Pavyzdžiui, ball bearings irgi netaisau, žinokit, bet tikrai galit padasyti nuo 10% pabandyti, aš sakyčiau, nelabai apsimoka. Aš mechanizmą dažniausiai sutaisau, kai jau yra 20-30%. Friction break ir grease, va šituos dažniausiai tvarkau. Tai va, grease yra patepimas, tai kaip rytės suksis bus, gali būt, kad toks garsas bus panašiai, tai čia. Grease reik patepimą sutvarkyti. Tai va, friction break, tai yra jūsų frikcionas, kai jūs, pavyzdžiui, gaudot kažką, mat, va čia va gali susižymėti, mat, frikcioną. Jeigu pas jūs frikcionas taip ir yra sudrožtas, jų rytė gan blogai jausis kaip, pavyzdžiui, šitą rytę 8 kilų, jausis kaip kokio 4 kilų jau dabar jau jaučias. Tavo štai tikrai pat turiu taisyti frikcioną nuo 10 kažkas iki 15-20%, grįsi irgi nuo 10 iki 20%, nuo 5 irgi, žinokit. Tavo aš dabar padėsiu šitos 2 taisimui, štai rytėje man reikia. Nes jinai nemažai frikcionas suvarytas ant jos yra. Pavyzdžiui, žinot, kiekvienai rytė yra kainos irgi skirtingos. Pavyzdžiui, tagarai, matot, 300, silvera 0,5%. Tai aš netaisysiu, bet tiesiog sakau, kainos yra tikrai didelės. Pavyzdžiui, mechanizmas 23%, 2300. Tikrai barangu, bet žinokit, čia yra šimpiešingas, nieko nepadarysit. Umbengus, matot, pažinai, su mechanizmą, 901,5%, frikcionas, jau paveik 600 silverą. Tai va, tikrai barangus, 0,3%, spūl, 4,6 tūkstančiai. Ball bearings, 0,5, matot, 436 valandos, ne valandos silverą, ir matot, va dabar yra toks dalykas, yra repairable take 21 valandą, tai šitas valandos yra žaidime. Žaidimo valandos, pažiūrėjau, 3 dienos žaidimo čia dienos, žinokit, yra, tai yra nerealybėj dienos, žaidimo dienos, bet jum rytas nesitaisys, jeigu būsit išėję iš žaidimo, jūs turite būti žaidime, kitaip jum rytas nesitaisys, tai va, iš karto įspėjau, kad neatsijungtume, nes buvau seniau, pirmą kartą, kai taisiau, atsijungiau ir po kelių valandų persijungiau, pažiūrėt, kiek ar sutaisiau rytas, pažiūrėjau, net taisyti nepradėtos, dėl to, nes turi būti žaidime, tai va čia irgi toksai biški triukas gali apgauti kai kuriuos, bet jo, kaip sakiau, svarbiausias dalykas taisymai pradžiai yra frikcionas ir grįs. Štai du svarbiausiai pradžiai dalykai yra taisymui. Tiksliai labai gerai, aš nežinau apie tą taisymą irgi, nes esu tik 36 lygio, tai
Bet sakau, čia kaip aš bent jau galvoju, kas man sakyčiau, čia yra vienas iš geriausių dalykų taisyti, ką labiausiai apsimoka pradžiai taisyti. Ir jo, ja, matot, aš dabar, važiu, tą garą būsiu tvarkęs 23%, matot, dar netvarkau. Kada nors tikrai susvarkysiu vis tiek, bet dabar kol kas dar netvarkau. Tai va, norėjau biškį padaryti tokį gan trumpoką video, paaiškinti kuriem, nes mačiau, yra žmonių, kurie manęs buvo prašę komentaruose ir parašiau phishingą. Tai va, tikiuosi, jums patiko šitas video, nepamirštam paspausti laiką, subscribe mygtuką ir susitiksim kitam epizode. Ate.